labas vakaras, sveikinimai Lietuvos rytai, Lietuvos rytui, tiksliau su pergale. Manau, kad labai prastai sužaistas trečias kėlinys, mum atsiliepė rungtynių gale, taip mum pavyti gale nelabai daug ir galimybių buvo ir jėgų, bet manau, kad pirmus du kėlinius tikrai neblogai puolėm radom ginklų, o trečiam kėliny kažkaip tai žinojom, kas laukia, kai pirmauji Vilniuje prieš rytą ir kad trečiam kėliny išeis labai agresyvus, bet vėlgi beveik pusė kėlinio rytas neturi nei keturių pražangų ir mes nepasinaudojom jokio agresyvumo, o kai agresyviai žaidžiam, nu ten nesimato tų švilpukų po ryto krepšių. Ir tą kėlinį davėm tikrai iniciatyvą visiškai rytui ir ketvirtam kėlinį, kai jie įsibėgė, yra sunku stabdyti, tai dar kartą sveikinimai jiems su pergale. Treneri, kiek šiandien namo buvo pasiruošę žaisti ir kiek jau pritrūko dar? Tiek, kiek įmetė, kiek žaidė, tiek ir buvo pasiruošęs. Nebūtų žaidęs šiandien, dar mes nenorėjom rizikuoti, bet situacija su Petrukonio trim pražangom ir su Skučio trim pražangom, pasikalbėjom, padarė gerą apšilimą dar po dviejų kelinių, tą įsijudinimą vadinamą, bandėm, rizikavom. Iš tikrųjų, šaunuolis, kad eina kovoja, bet kad iki mūsų komandos formos, tai jam dar tai iki menulį. Aš galėjau reaguoti tiek epizodų ir aš apie žygį negaliu kalbėti, nes tai yra mano auklėtinis ir aš tikrai nesiruošiu nei ginti, nei teisti, bet man labai jokinga yra, kai vienas žmogus yra padaromas epicentre, o visi kiti epizodai, kur yra kitų žmonių, yra nustumiami į šoną. Tai aš nekalbu apie, sakau, apie Žygimantą ar nebūtinai netgi iš varžovų komandos. Kad ir mūsų komandos kitos žaidėjas grubiau prasižengė, nėra tokios reakcijos. Bet čia kitas dalykas, aš sakau, aš skaitau dar pražangų į grafą 23 ir 14, daug yra mūsų pačių problema, nes mes prasižengėm labai kvailose vietos. Bet tikrai, atvirai pasakysiu, nu, negali skirtis traktavimas kontakto taip, kaip skiriasi šiandien. Tikrai neteisėjai kalti ar neteisėjų pagalba, čia mes pralaimėjom ir tikrai mums daug trūko, labai parodė antrą pusę, ko trūko. Ne, bet žinot, žiūrėjau rungtynės su Dzūkija, žiūrėjau gyvai šiandieną, nu tikrai per daug skirtumų yra. Bet čia sakau, čia yra, gal mes tiesiog nemokam pasinaudoti to, kaip reikia į kontaktą eiti, nes dvi identiškos situacijos vieno aikštelės pusėje, Dagoberto stovi gal 3 sekundės, laukia, kol atbėgs Butkevičius ir jį trenksis mum pražanga, o ten Omogbo veržėsi, judesys vyksta, Omogbo pražanga puolime. Dvi vienodos situacijos, du skirtingi švilpukai yra būdų, mes liekam nubausti. Bet, sakau, tai čia tik tai toks pastebėjimas, sakau, dar kartą, tai nėra kažkokia tai. Tai pagrindinė tema šio vakaro, kad dėl teisėjų. Patys turim šalčiau sužaist, žinom, kaip sunku, kai įsibėgėja rytas, kaip sunku įstabdė. Labas vakaras. Ką pagrindinės mintys yra, žinom, nusiteikimas, mentalitetas. Pirmoj pusėje mūsų gynybinis mentalitetas buvo visiškai ne ten, kur reikia. Ką akcentavom ruoždamiesi, nieko nepadarėm. Jie pelnė 17 taškų greitam puolime, 12 taškų ankstyvam žaidime su savo stiprybėmis. Antroji pusė šaunuolė vyrai sureagavo ir maži pakeitimai ir svarbiausia individuali gynyba buvo žymiai geresnė ir vaizdas buvo geresnė. Treneri, tu labai daug aistrų buvo dėl aiskritinai Skučo ir jūs pats gavo techninę, visos tokios rungtynės gavos tarsi. Nu, kaip jums atrodo dabar, nu, jūs, jums kaip atrodo iš šalies, jeigu aš matau, kad sirgaliai atsisėdė tribūnose, žiūri ir mato, kad Skučas žaidžia, nu, nesportiškai, o teisėjai nemato, ką man reaguot, man atsisės pasėdėti, tai yra iš vis antikrepšinis, ką jisai žaidžia,
Ir tai iš vis turi tokias rungtynės persižiūrėti, turi diskvalifikuoti žaidėją keliom rungtynėm, kad būtų pamoka ir kad nedarytų. O čia yra teisėjų kaltė, jeigu dabar Butkevičius negalės žaisti sekančių rungtynių Eurocup'e, tai bus teisėjų kaltė, kad jie leido visas rungtynės. Ir paskutinis epizodas, kuris jis alkūnė specialiai dar trenkė, irgi jokios reakcijos. Tai eikit, žiūrėkit tą video, kam tą video pasižiūrėta peržiūros. Kam neina žiūrėti, aš nesuprantu. Mes kalbam apie sveikatą žaidėjų, kas man yra aktualu, todėl ir mano yra tokia reakcija. Ir buvo kalbėta prieš rungtynės, normaliai kalbėjom su teisėjais, atkreipkit dėmesį, matėm rungtynės su Dzūkija. Taip, žinot patys kučia, sugrįžo. Pagyveno ramiai kelis mėnesius, sugrįžo, dabar gyven sunkiai. Dėl to. Stipčiavičius šiandieną, nes labai solidus tavo forma, gerą pagavo. Jeigu žiūrint į taškus, tai taip, į sprendimus blogai. Ką akcentavom, jo buvo blogi sprendimai. Prieš jų gynybą, kai kuriuose situacijose viską padarė idealiai, taip, kaip kalbėjom, kur turi būti perdavimas, kitose buvo tikrai labai vėlavo su perdavimais, taip kad tikrai dar vėl reikia to laiko praleisti treniruotėse kartu. Na, trener, po rungtynių, na, pasakėte gal teisėjams savo pastabas, na, kaip jie tai, ką jie gali gavo, ar išvelgė savo... Labai sunku reaguoti į tokias pastabas, kaip pasakai. Jeigu nebūtų aikštelė, eitumė muštis turbūt. Ne, tai yra emocijos, tai yra vėl man svarbiausiai žaidėjus sveikata yra dėl to. Tai pasakai ir taip toliau, nu... Linksmiau pakalbėkim, ką nors gal prieš šventės. Nu, linksmą klausimą paskutinį kokį. Kaip atrodės komandos treniruočių tvarkaraštį švenčių laikotarpio? Dabar treniravomės be laisvų, tai rytoj turime laisvą dieną, 31 treniruojamės, pirmą treniruojamės ir antrą žaidžiame rungtynės. Žaidėjus saugosit nuo pagundų? Ne, einam dabar į koncertą, normaliai pasėdėsim ir paklausysim muzikos ir su šeimom, ačiū klubui, kad suorganizavo ir viskas, atsipučiam ir pradėm ruoštis.